Sveiki, nusprendžiau padaryti reportažų ciklą Kelionės po Lietuvą. Esu tikras aukštaitis, taigi parodysiu gražiausias aukštaitijos vietas, apie kurias jūs žinot, o jeigu nežinot, tai bus proga iš naujo atrasti aukštaitiją, kokia jį yra nuostabi. Atsiprašau, jeigu pirmas video bus prisvilęs, nes iš klaidų mes mokomės ir žiūrim video. Sveiki, kelionę pradedam nuo Užpalių miestelio. Pirmo lankytino objekto Lygiamiškių piliakalnio su gyvenvietė, kuris mini pirmą tūkstantmetį jo pradžią. Taigi pasidairysim ir toliau važiuosim po kitas lankytinas aukštaitijos vietas. Taigi priejus prie Lygiamiškio piliakalnio yra QR kodo skaitytuvas. Jeigu turit šitą programėlę, galit nuskaityti šitą kodą ir rasit visą informaciją apie šitą piliakalnį, kuri yra kultūros paveldo objektas saugomas, taigi lipam į viršų ir pasidairysim. Tik atsargiai lip, nes laiptai yra supuvę, sulūžę, bet yra įspėjimas ženklas, kad gali jie sulūžti ir būti atsargiem, taigi lipam į viršų. Pasižiūrėsim, kas viršui darosi. Užlipus ant piliakalnio pasitinka pilna lubinų pieva. Sukrauti akmenys, turbūt žyminti aukuro vietą. Čia laužavietė yra. Turbūt šventės, apeigos vyksta. Ir toliau matosi miškelis. Miškelyje turbūt dar kažkas yra. Einam pažiūrėti. Prie piliakalnio stovi Lygiamiškio akmuo mitologinis, kitaip vadinamas Laumės valtis, irgi taip pat valstybės saugomas. Tai vat, kaip lietuviai nuo seno tikėjo, buvo tikinti tauta, mitologiniais dalykais jiems buvo įprasta, tai vienas iš tų yra Laumės valtis. Kiek toliau pavažiavus yra Krokulės šaltinis, stebuklingas vanduo, tiesiog kurį galim pasimti, atsigerti ir kad kelionėje toliau lydėtų sėkmė. Taigi parodysiu iš jums Krokulės šaltinį ar Krokulės, įdomu, kad čia yra teisingai kirčiuojama. Tai va, kas tiek, einam į vidų ir žiūrim. Šventa vieta, aptverta, galima pasisėdėti, pamedituoti. Čia yra pastatyta kaip ir koplytėlė, kurią galima uždegti savo žvakę, pasimelst, jeigu esate religingas. O ten toliau žemyn palipus yra garsusis Krokulės šaltinis. Esame prie Krokulės šaltinio, yra padėti puodeliai, galima atsigerti, simboliškai įmesti centą, jeigu čia kas nors meta, tai ne, čia niekas šito netiki. Ir šaltinis, turbūt labai šaltas, neužšalantis visą žiemą, taigi bandysim ragauti. Na ką, bandom ragauti. Karštą vasaros dieną tikrai atgavę. Tokio šalto vandens dar senai neragavo. Kaip iš kalnų koks bėgantis. Na ką, esam už Užpalių, prie konglomerato uolų, atodangos. Taigi, vaizdas tikrai įspūdingas. Gal per telefoną kamera nesimato taip. Bet pasistengsiu prieiti arčiau, kad įsivaizduotumėt, kad ir mes Lietuvoje turim tikrų uolų iš ledynmečio palikimo. Taigi, apeini visą atodangą ir va taip žemėjančią, žemėjai ir vėl laptukais nulipiai papėdę tarp kalnų uolų ir grįžti. Iš tikrųjų, vaizdas tikrai įspūdingas. Vertas dėmesio. Ir laptukai žemėjai.
ūkanotas rytas. Aš gal jau pakeidu. Kadais tave šviesios lemties meldžia. Tik ryto rasos į rūsginus kryto. Ir aš kritimu šio. Ką, važiuojam nuo konglomerato uolos pro Užpalių miestelį. Miestelis gan jaukus. Pamatysite gražią bažnyčią. Miestelio centre stovi skulptūra Šventam Florijonui, ugniagesių globėjui. Bažnyčią jūs išvysite po kairę. Čiame miestelio centre. Kitas mūsų sustojimas yra... Esame pačiame miesto centre, prie Dauniškio ežero. Už mano nugaros yra Dauniškio fontanas, kuris naktį išties virsta įspūdingų gūreginių. Naktį išviečia, bei skamba jūsų pasirinkta muzika. Muzikos sąrašas yra visas ant už mano nugaros. Ir įsiunčiate esame žinutę, pasirinkat norimą kūrinį. Žiūrite muzikos ir šviesų šau. Taigi Utena šituo garsėja, tai nepatingėkit vakarai ir Uteną atvykti. O jeigu esate mes dienos metu Utenoje ir maždaug vidurdienis ir norėsit kažkos skaniai pavalgyti, ai, fontanas. Tai kažkokio įdomesnio, skanesnio maisto, tai Utenoje yra Food Lab, vienas geresnių restoranų, gero maisto, tikrai atsiliepimai neblogi, verta paragauti. Tai vat, o už mano nugaros yra Dauniškio ežero parkas, tikrai puikiai vieta pasivaikščiat, praleisti puikiai dieną. Tai va, iš Utenos tiek, toliau lėkime į Molėtus. Nusukus nuo pagrindinio kelio, Utena Molėtai, kuris kiemonis. Vidurį niekur, kad kena šalių namai yra. Tikras lietuviškas maistas, kena paveldas. Ir vidurį laukų padaryt tokią skalčiamą, tai tikrai manau drąsų. Ir verta paragauti tenai maistą. Jeigu važiuosit link Molėtų, užsukite į skiemonis. Molėtuose būtinai aplankykit Molėtų centre esantį parkelį. Čia rasite žvejo batus iš metalo padarytų žuvį ir su meškere. Į batus galėsite pasimatuoti žvejo batų išmerą ir taip pat pažvejoti, gal pagausit savo auksinę žuvelę. Thank you.
Molėtus pasiekiai. Nuodėmė būtų neplankyti nuo kosmologijos muziejaus. Aišku, jis ko gero dabar jau nebedirba, nes yra apie 5 valandą vakaro, bet visai įdomi pastato struktūra. Jo, dangaus kūnams stebėti. Visai fun. Ir visai gražiai teritorija. Toliau pasiekę šitą, važiuosim link Mindūnų apžvalgos bokšto. Ten ko gero irgi vaizdai atsivers ne ką įspūdingesni negu čia. Uranas. Urano maketas. Ir trumpai apie uraną. Dvylika mėnesių ir vidury aukuras. Na ką, dar vienas taškas. Atvykom į Mindūnų apžvalgos bokštą. Kol nebuvo Birštono bokšto, jis buvo aukščiausias Lietuvoj. Aukštis berods virš 36 metrų. Ką, bandysim įlipti. Jis didys aukštis, per telefoną nesimato, bet tikrai atrodo įspūdingas. Na ką, einam. Tikiuosi atsivers gražus vaizdas. Na va, jeigu nebūtų Birštono bokšto, šitas būtų aukščiausias Lietuvoj. 36 metrai. Birštono, bet už Birštono čia yra vaizdas daug gražesnis. Ir tikrai verta aplankyti Mindūną apžvalgos bokštas. Jeigu nežinot, nuorodą. Pasiekiu Asvejos ežerą. Asvejos ežeras vienas ilgiausių Lietuvoj. Toliau į Dubingių piliavietę. Va ten va negalima praeiti. Jau net navigacija įrodo plytą. Tai greičiausiai per ežerą tiltas naujas yra daromas. Asvejos tas tiltas renovuojamas. Bet jeigu navigacija rašo, tai ko gero jau net ilgas laiko tarpas. Tai ten nei žmonėm, nei mašinom jokio visiškai per tiltą persikelt nėra galimybės. Per pažintinį Dubingių taką galima praeiti tas statybvietės, kur yra statomas naujas tiltas, pro kurį galimės pravažiuoti su mašinom. Matosi metaliniai pastoliai, statybos vyksta visų pajėgumų. Bet matosi, kad čia jau ilgas laiko tarpas ir neaišku, kada bus pastatytas naujas tiltas, per kurį galės ir net mašinos pravažiuoti per Asvejos ežerą.
Ačiū, kad žiūrėjote mano video, tikiuosi jums patiko. O daugiau apie keliones, apie būsimas keliones jūs sužinosite mano Instagram paskyroje, kuri yra apačioje. Sekit mane Instagrame ir pamatysite dar daugiau nuostabesnių vaizdų, negu buvo. Iki kitų kartų, draugai!